Labas, be galo smagu, kad prisijungiai. Mūsų tikėjimas auga, kai mes girdime ir klausomės Dievo žodžio. Bet jeigu Kristus nepamokslaujamas, kaip sako romiečiams 10:17, tai nėra ir ką klausyti. Tikiuosi, būsi padrasintas, o dabar kviečiu pasiklausyti pamokslo. Kaip ir meldžiausi, aš visada esu labai nustebintas ir nors aš nežinau, kodėl vis dar nustebintas, bet kiekvieną kartą, kai tu pamatai, kaip viskas sutampa nuo giesmės iki liūdimo, iki tavo paruošto žodžio, atrodo, wow, tarsime, mes nesusitarėm, bet taip gausi, kad viskas sueina į vieną. Ir tikrai aš sakau, Dieve, tada aš suprantu, kad čia tu veiki. Taip pat ir aš galiu, aišku, nugrybaut, jeigu neklausysiu tavo dvasios, bet tu čia esi, tu veiki. Ir tiesiog va, tas žodis, kurį taip atrodo, jisai atėjo būtent man į mintį, jeigu galit laiką paleisti, kad per ilgai nekalbėčiau. Tas žodis, kuris atėjo man į mintį, jisai, manau, labai rezonuoja su dabartinė situacija, per ką mes einam kaip bažnyčia ir per ką eina, sakyčiau, gal netgi visas pasaulis ir į ką eina krikščionys. Kaip viso pasaulio krikščionis, kaip Kristaus bažnyčia. Ir aš vis klausau ir pats va, taip pat dalyvavau pasninko ir maldos savaitėje. 10 dienų buvo. Ir irgi vyko labai įdomus dalykai. Bet kas pasninkavę, kas esat varžę savo kūną, jūs žinot, kad tai yra tam tikra kančia. Kančia gali būti pasnikaut, nevalgyti. Kančia gali būti neatsidaryti telefono. Kančia gali būti, man tas nebegali groti su gitara. Nes kažkas ten atsitiko. Ir tai gali būti jam kančia. Jeigu jis labai trokš, kad ta grotis trokšta šlovinti ir jam dabar yra kančia, jis to daryti negali. Kančia gali būti netektis. Kančia gali būti liga. Kančia gali būti artimų žmogaus mirtis. Vėlgi dabar, tai kaip mes suskirstysim, kur yra didelė kančia, o kur yra maža. Ir aš manau, mums net nereikia skirstyti. Nes iš esmės kančia, kurią mes jaučiame, tai yra mūsų atsakas, mūsų kūno, konkrečiai mūsų smegenų atsakas į tam tikrą dirgiklį, išorinį arba vidinį. Ir ar tai bus apsiliejimas kava, ar tai bus artimų žmogaus mirtis, tu vis tiek patirsi vienokią ar kitokią kančią. Ir vėlgi aš nenoriu dabar nuvertinti ir sakyti, kad kavos apsiliejimas yra toks pat, kaip netektis artimo žmogaus. Aš tikrai to nesakau. Bet ką aš matau apskritai pasaulyje ir ne tik aš vienas, kad kančia egzistuoja ir egzistavo, egzistuoja ir tikriausiai egzistuos iki tol, kol Kristus sugrįš. Tai yra neišvengiama. Nesvarbu, ar tu esi krikščionis, ar tu esi nekrikščionis, ar tu tiki nežinau, drambliais, ar nieko netiki, ar visatos jėga tiki, tavo, kas mus visus vienyje, tai yra gyvenimo kančia. Mes ją visi patiriam, vienai par kitaip. Didesnė, mažesnė, visi patiriam. Ir čia aš taip beskaitinėdamas tokį pamačiau, kas žino, Timotis Kelleris, kas gal esat skaitę jo knygas, jisai sako, vienas iš pagrindinių būdų, kaip pereinam nuo abstrakčių žinių apie Dievą prie realaus asmeninio susitikimo su juo yra kančios krosnis. Labai įdomi mintis, tai iš esmės jisai sako, kad vat būtent, kadangi kančia neišvengiama, jinai gali pasitarnauti mums į gerą. Ir aišku, tau kaip skauda, kai tu kenti, tu tikrai taip negalvoji. Ok, einam toliau. Lewisas taip pat tikriausiai žinomas, apologetas, beje, britas. Jisai irgi sako, pabandykite atmesti kančios galimybę, kuri tiesiog yra, bei laisvos valios egzistavimą ir jūs pastebėsite, kad atmetite patį gyvenimą. Čia Lewisas sako. Žmogus, kuris parašė ne vieną knygą, kuris buvo apologetas, kuris gyveno, sakyčiau, labai pavyzdinį gyvenimą. Ir netgi kai kurias knygas galite įsigyti knygynę pas mus jo.
Jisai sako, nu, jeigu tu visą tai atmeti, tai iš esmės tu pastebi, kad net kitas pas gyvenimas kaip ir dingo. Ir aš interpretuoju jo žodžius, kad jisai sako, be kančios tiesiog gyvenimas yra neįmanomas. Wow. Nu, nekokia pradžia. Tikrai nekokia pradžia, bet aš manau, kad jeigu mes būsime nuoširdus prieš save, mes nusutinkam, kad nu, taip yra. Vaikai neduoda miegoti. Nu, come on. Kažkam tai gali būti juokas, kažkam tai gali būti didžiausia kančia. Taigi gali kančia būti iš išorės, kančia gali būti realūs kažkokie netektys ir taip pat kančia gali būti tiesiog tavo viduj, tavo išgyvenimai. Iš išorės gali dalykai būti seniausiai pasibaigę, bet tu vis dar gyvensi kančioj, kuri bus tavo galvoje. Ir tu išgyvensi tuos pačius jausmus, tos pačios cheminiais medžiagos įsiskirs tavo smegenyse, nors dalykai seniausiai yra pasibaigę, o tu vis dar gyveni kančioj. Aišku, kita kančia, kuri tiesiog ateina gyvenime, jinai nelauks, kol tu pabaigsi tą prieš tai gyventą kančią, jinai ateis ant viršaus. Ir tada aš sakau, tai vargšas aš žmogus, ką man daryti? Ir dar toliau šiek tiek pakapstom į kančią, vieną iš geriausių tokių istorijų apie kančią ir ją naudoja ir krikščionys, ir nekrikščionys, tai yra Jobo istorija. Ir mes žinom, kad nu, ten Jobui buvo rimtų reikalų. Pirmiausiai pasižiūrėkime, kad Jobo istorijoje iš jo yra paimamas turtas. Vėlgi mes dabar nekeliam klausimų, kodėl čia nuodėmė, nenuodėmė, čia velnės ar čia dar kažkas, mes net nekeliam tų klausimų, nes mes tiesiog dabar atsistojam, kad kančia egzistuoja ir ką mums su tuo daryti. Iš jo buvo yra atimamas turtas. Tada iš jo atimami artimieji. Jisai patiria vidinę kančią. Dalykai įvyko, tarsi jie pasibaigė, bet jis išgyvena, jis patiria vidinę kančią. Tada jį apninka liga. Atsiranda ir fizinį kančią. Ne tik viduj, bet jau fiziškai jaučiant savo kūno kančią dėl lygos. Tada, žinoma, aš panau neganda, visuomenės atstumimas. Jobas patiria visuomenės atstumimą, kadangi ateina draugai ir ten bando jį pamokyti ir visai jam net nepadeda. Žmona irgi, bet čia tikrai nesureikšminčiau žmona, tai gali būti vyras moteriai tiesiog. Ir galiausiai Jobas skundžiasi, sako, Dieve, kur tu esi? Tai galim sakyti, Jobas perina per visą tą tokį kančios spektrą, koks tai gali būti vidinė, išorinė, žmonių ir pačio dievų. Einam toliau. Šiaip iš esmės visoj Biblijoje, aš netgi bandžiau surasti, kiek kartų yra paminėta žodis kančia įvairiuose formuose. Radau, kad šiaip tiesioginis žodis kančia yra paminėtas 240 kartų. Bet netiesioginė forma iš esmės yra daug, daug, daug kartų daugiau. Wow, tai kalbėsim šiandien apie kančią panašu. Ok, pradedam. Nuo pradžios Abraomas gauna Dievo pažadą. Ir ką su tuo daryti? Sako, tau gims vaikas iš tavęs, kils tauta. Ok, kaip, ką su tuo daryti? Kadangi visi čia esam suaugę žmonės, žinom, kad vaikai negimsta tik sėdint. Tarsi net turi būti kažkoks veiksmas. O Abraomas bando imtis veiksmų, jie nepavyksta pradžiui. Ir jis patiria kančią. Ką dabar su tuo daryti? Dieve, tai tu pažadėjai. Jis patiria tiek vidinę, galiausiai tai išeina ir į išorę tą kančią. Ok, gimsta vaikas, pažadėtas, sako Dievas, nu va, labai gerai, dabar tu man jį paukok. Ir vėl kančia. Tarsi, kas vyksta, Dieve? Aš jau atrodo tavim sekiau, tu man kalbėjai, tu man pažadėjai, dabar kai vėl atiduot, kas vyksta? Ir čia būtų galima gilintis be galo, bet tiesiog mes matom, Abraomas patiria kančią. Ok, Juozapas. Juozapas gauna iš Dievo pažadus, buvo toks Juozapas, kas nežinot. Jisai vienas iš brolių gauna iš Dievo pažadus, gauna sapnus, kad bus taip ir taip. Ir jis toks jaučiasi labai gerai, džiaugiasi tais pažadais, žiūri į šviesų rytojų. Ir šviesus rytojus ateina kaip didžiulė audra jo gyvenime.
nuo brolių atstumimo, nuo pardavimo, tada jau jis tarsi bando atsistoti ant kojų Egipte, tada vėl ten įvyksta kažkokie dalykai, įmetamas į kalėjimą. Nu, žodžiu, kančia, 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 kančia. Juozapas. Ok, tada yra pranašas Jeremijas. Jisai sako, jisai pranašau, Dievas jam davė žodžius kalbėti tautai. Izraelio tautai kalbėti apie tai, kad jeigu jie neatsisuks į jį, tiesiog įvyks tam tikri dalykai tautai. Ir, bet kas įdomiausia, kad Jeremijui Dievas sako, jo, tu kalbėk, bet jie tavęs neklausys. Wow. Jeremijas patiria kančią. Jisai sako, nu come on, kas, kaip? Kodėl? Ta prasme, aš dabar, įsivaizduokit, Dievas jums sakys, tu dirb darbą, aš tave skiriu deimantai dirbti tam tikrą darbą, bet žinai, tau niekad jo ir nepavyks padaryti. Wow, ačiū Dievui, aleliuja. Nu ne, nu tu patiri kančią. Tu patiri kančią, come on, ta prasme, kodėl? Dieve, kodėl? Kur tas klestėjimas, kur dar kažkas? Tu iškart man sakai, kad nepavyks. Ok, Jeremijas, einam toliau. Danielius, buvo toks Danielius su kitais draugais, čia jie buvo izraelitai, jie ištremti į Babiloną, juos paima karalius, paskiria tam tikrose pareigose, vien tik tas jau ištrėmimas į Babiloną, nu come on, tai yra kančia, tarsi, tave ateina armija, tais laikais ten tikrai nieks nesistatskino, ateina armija, ta ištrėmė į kažkokią svetimą tautą, jaučia kančia, tikriausiai tavo akysė miršta tavo artimi žmonės, nes tai yra karas. Ok, Danielių ištremė, Danielius atsistoja, kažkaip Dievas jį pakelia, jam suteikia tam tikrą išvalgą, išmintį, jį pakelia ir tada Danielius jau kaip ir geroj pozicijoj, palaiminime ir tada atsitinka taip, kad Danielių kažkas išskundžia ir jis įmetamas į liūtų duobę. Tik atsistojo ir vėl kančia. Ok, Danieliaus draugai irgi pagerbti. Šidrachas, Mišakas ir Abidnegas pagerbti, vėl jiems suteikta tam tikros teisės, sako, tada karalius sako, lenkitės aukso statulai, jie sako, nesilenksim, ok, surenka juos, atneša ir meta į pečių. Tarsime, sudegina. Vėl kančia. Ok, Dovydas. Dovydas pateptasis. Pranašas eina Dovydą patepa karalium. Turėtų Dovydas būti karalius. Sako, maždaug skaičiuoja, kad 7 metus Dovydas slapstėsi nuo Sauliaus, dėl to, kad Saulis norėjo jį nužudyti. Ok, vėl kančia. Ir labai man patinka, kad psalmyse mes matom, 142 psalmį, sako Dovydas, garsiai šaukiausi viešpaties. Garsiu balsu maldavau viešpatie. Išliejau priešais į savo skundą, sielvartą, savo jam atvėriau. Tavęs viešpatie šaukiuosi, sakydamas, tu esi mano priebėga, tu mano dalis gyvųjų šalyje. Išgirsk mano šauksmą, nes aš esu labai suvargęs. Išgelbėk mane nuo persekiotų, nes jie stipresni už mane. O, Dovido istorija. Ok. Kalbėkime asmeniškai. Kiekvienas jūs turit, tikiu, kiekvienas iš jūsų turi tą asmeninę istoriją ir ne vieną, kurius patiriat kančią. Ir netgi čia, kai kurie sėdėdami jūs patiriat kančią šiuo metu, vienokia ar kitokia. Netgi galbūt manęs klausydami jūs patiriat kančią. Galbūt. Mano istorija yra tokia. Atvažiavau į Angliją, dar net darbo nesusiradau. Tomas tuo metu pas Tomą gyveno, Tomas išvažiavo į Lietuvą. Ir kaip ir viskas gerai, užleidau savo kambarį, labai gerai. Ir vieną rytą aš pajutau didžiulį skausmą, kažkur čia apačioj, jau net neatsimenu kur. Ir pasiskambinau greitai, atvažiavau greitoji, mane išvežė, aš ten ištisai atsijunginėjau iš to skausmo, kurį patyliau. Galiausiai nuveža į Liūšimo ligoninę, tada sako, mes neturim čia aparatūros, mane veža į kitą ligoninę kažkur centre, o aš tuo metu toks in ir out. Pabundu, užmiegu, nes tiesiog skausmas toks nepakeliamas, kad aš atsimenu, aš atsikeliu ant tokios lovos ir galvoju, ką daryti, man tarsi bloga darosi. Kol aš einu link kriauklės, aš išsijungiu tiesiog.
Tada mane randa ir aš pabundu toks pusiau, tada girdžiu seseliai, sako, kodėl aš jie gulintų žemės, mane pakelia vėl atgal ant lovus. Esmė tame, kad vėlgi jie neturėjo jokių duomenų apie mane, jie nežino, kas aš esu, todėl jie negalėjo iš karto man suteikti kažkokiu gydimu. Man buvo akmenys. Pilnai viskas buvo įsikimšę ir ten iš vidaus draskiai tiesiog. Ir tai visa istorija yra tokia, kad patikėkit manim, kiek aš meldžiausi. Tuo metu, kol aš buvau sąmoningas, mano vieninteliai buvo žodžiai Dieve. Jau tarnausiu tau visaip, visaip, visur ir visada. Tik tai paimk tą skausmą iš manęs, išgydyk mane, prašau tavęs, maldauju. Ir tada užtemsta. Vėl pabundi ir vėl su tą pačią aimaną, su tuo pačiu prašymu, Dieve, prašau, prašau, kur tu esi? Ir tiek mano istorijoje, ir tiek visose, kurias išvarno, ar būt galima čia svardinti, praktiškai aš nebejoju, kad kiekvienas žmogus, kiekvienas veikėjas Biblijoje ėjo per kančią. Nebejoju. Kadangi mes visi einam. Tokie pat žmonės esam. Kas yra bendro tarp vat, visų istorijų, mūsų istorijų, mano istorijos, kas yra bendro? Aš pastebėjau tokį dalyką, tas bendro, galbūt dar užbėgsiu šiek tiek į priekį. Nenoriu, dabar tai, ką pasakysiu, aš nenoriu, kad jūs suprastumėt, kad Dievas niekada neatsako į maldą. Kad Dievas niekada tavęs neištraukia prieš tau papuolant į tą krosnį. Ne, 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 jisai atsako, jis ištraukia. Bet aš dabar kalbu apie tuos atvejus, kai tai neįvyksta iš karto. Tai kas yra bendro? Kad jie visi papuolė į tą kančios krosnį, į tą kančios ugnį. Aš, jūs, mes papuolam į tenai. Mes papuolam tiesiog šeimoj, kada nevyksta, kada vaikai neklauso. Kada neįmanoma sutart vyrui su žmona dėl tam tikrų priežasčių, mes papuolam. Nors prieš tai nebejoju meldytis ir sakė, Dieve, prašau, išspręsk tą situaciją. Ir aš tokius pastebėjau, viskas su to yra gerai. Tarsi, tai yra mūsų gyvenimas. Ir Dievas mus veda per tai. Ir jis yra su mumis tame. Bet kas atsitinka, koks yra pavojus, sakyčiau, netgi dvasinį ataką aš įvardinau, toksai balsas. Ar tikrai? Ar tikrai? Ir pradžios knygoj, trečiam skyriui, pati pirma eilutė. Sako, ar tikrai? O, turim. Va, sako, ar tikrai Dievas pasakė? Kai mes esam kančioj, šitas klausimas, jisai labai ypatingai yra užgarsintas. Ar tikrai? Ar tikrai Dievas yra tavo gydytojas? Ar tikrai Dievas gali tave išgydyti? Ar tikrai Dievas yra tavo aprūpintojas? Ar tikrai Dievas pažadėjo rūpintis tavimi? Ar tikrai Dievas yra su tavim šitoj vietoj? Ar tikrai Dievas laimins tavo šeimą? Ar tikrai Dievas išsaugos tavo vaikus? Ar tikrai? Ir kaip ir pradžioj, ta prasme, čia yra pirmieji žodžiai iš velnio žmogui. Ar tikrai? Aš nebejoju, kad mes kiekvienas išgirstam tą klausimą. Ar tikrai? Ar tikrai Dievas geras? Ir Dievas, būdamas geras, mums davė dovaną. Aš ją vadinu nuostabę ir baimę keliančią, laisvą valią. Geriau jos negali nebūtų. Nes ką reiškia laisvą valią? Kad tas klausimas, ar tikrai mes jį galim atsakyti taip ir ne. Turėdami laisvą valią į klausimą, ar tikrai tu gali pasirinkti, nu tikrai, ne. Tikrai jis nėra mano gydytojas. Pažiūrėk į mane, jis nėra mano aprūpintojas. Tuo pačiu metu mes galim pasirinkti ir kitą kelią. Todėl aš sakyčiau, yra du keliai tame vat kančios krosnyje. Tai yra pirmas kelias, tas negatyvus kelias, kada tu patiki velnio melu, tai yra kaltinti aplinkybės, kaltinti kitą, kaltinti save
ir galiausiai kaltinti Dievą. Ir vėlgi čia nieko naujo. Pradžios knygoje, kada įvyksta tie dalykai, kas įvyko, žmogus padaro, ką padaro, ateina Dievas ir klausia, kas atsitiko. Ir žmogus, Adomas, atsako, sako, moteris. Pradžios knygos 3:12, sako, moteris. Kitas, ne aš, kitas, moteris, kurią tu man davei būti su manim. Čia pirmiausiai moteris, tada tu, Dieve, davė man vaisių nuo medžių ir aš valgiau. Į ką? Pirmiausiai moteris, kurią tu man davei, nu, tai viskas sukrito taip, tai ką man daryti? Tada Viešpats sako, Dievas kreipėsi į moterį, kodėl tai padarei? Moteris atsakė, žaltys. Mane apgavo ir aš valgiau. Man įdomu, kad dar moteris pripažįsta, kad buvo apgauta. Bet sako, ir aš valgiau. Ir mes matom, kad va, tas toks kaltinimas kito yra toks žmogiškas nuo pat pradžių. Kiekviename iš mūsų. Čia kitas, ne aš. Čia kitas, ne aš. Ir tada netgi vietoj to, kad kai kuriuose vietose sveikai pripažinti savo kaltę, vėlgi velnės ateina ir sako, jo, čia tu. Ir tada vietoj to tokios sveikos atgailos tu pradedi kaltinti save. Ir vėl tu esi toj pačioj vietoj, kaip ir kaltintum kitą visiškai. Tik dar, kitas žmogus gali pasitraukti iš tavo gyvenimo. O kai kaltini save, va čia nieks nepasitrauks. 24 valandas su tavim. Ir pasakysiu taip, va tokioj būsenoj, kada tu esi jau pagautas ar tikrai, ir tu atsakinėji savo vidui į visas situacijas, tas kančios situacijas, tu atsakinėji va, pagal šitas rašto vietas, čia kažkas, arba čia netgi aš pats kaltas ir panašiai kaip skautas nesveikas savęs kaltinimas. Tiesiog vyksta paprastas procesas, tavo širdis kietėja. Labai paprastai, tavo širdis kietėja prie žmonės, tavo širdis kietėja prie artimą, galiausiai tavo širdis kietėja prie Dievą. Ir tai neįvyksta staiga per kelias sekundės. Viena situacija, ar tu jau užkietėjęs? Ne. Jinai kietėja palaipsniui. Ir tada būdamas, kad ir krikščionis, ne krikščionis, nesvarbu, kas tu esi, tu tiesiog atsirandi tokioj vietoj, kaip tu jautiesi, kad visi, absoliučiai visi yra prieš tave. Tada galiausiai, kai bandai ieškoti išėjimo sprendinių, velnės taip užsuka, kada tu pamatai, kad tu esi ir pats prieš save. Ir absoliutus labirintas. Nėra išėjimo, taip skamba. Ir aš galvoju, man asmeniškai buvo toks tie žodžiai, kad kai yra romiečiams, sako, be to, žinome, kad viskas išeina į gerą mylintiems Dievą, būtent jo valia pašauktiems. Man buvo laikas, kai tie žodžiai skambėjo taip, be to, žinome, kad viskas išeina į blogą. Aš juos taip girdėjau. Nes aš mačiau rezultatus savo gyvenime. Kaltinau kitus, kaltinau Dievą, kaltinau save. Tai kur tas geras? Ir man patinka, yra tokia viena nauja giesmė, aš ją vis ten kai kuriems jau rodžiau. Ten man patinka, kad tas, kuris dainuoja, jisai labai taip nuoširdžiai sako, kartais man atrodo, kad Amazing Grace yra skirta kažkam kitam. Aš galvoju, wow. Kaip dažnai vis dar aš atsirandu toj vietoj, kai aš galvoju, kad Amazing Grace, ta nuostabi malonė Dievui yra kažkam kitam, bet ne man. Dėl ko? Dėl to, kad aš esu kančioj ir nesuprantu, kodėl. Ir nenoriu užbaigti vien tik taip liūdnai. Todėl yra antras kelias, kurį, kaip sakau, Karolina jau ir kaip ir pasakė. Tai yra išlieti savo skausmą Dievui, pasirinkti tikėti juo, kad jis veikia toje vietoje ir yra su tavim nepaisant visų aplinkybių. Vėlgi Timotis Kelleris sako, kūrenama krosnis,
kančios krosnis automatiškai nepadaro mūsų geresniais. Būdami ugnyje turime atpažinti Dievą, nuo jo priklausyti ir su juo kalbėtis ir tikėti. Pats Dievas Izaijo 43 skyriui sako, kad jis bus su mumis ir vaikščios šalia mūsų ugnyje. Asmeninis jo pažinimas mūsų kančios metu yra raktas į tai, kad taptume stipresni, o ne silpnesni. Ok, jeigu Timotlis Kelleris nieko nesako, Jono Evangelijų 16 skyriui 33 eilutė, Kristus sako, aš jums tai kalbėjau, kad man jie turėtumėte ramybę. Pasaulyje jūs patirsite priespaudą, bet būkite drąsūs. Aš nugalėjau pasaulį. Ok, 1 Petro, 5 skyrius, 6 eilutė. Tad nusižeminkite po galingą Dievo ranką. Vilmai, žinau, kad šitą labai patinka eilutė. Nusižeminkite po galingą Dievo ranką, kad jis išaukštintų jūs metų atėjus. Paveskite jam visus savo rūpesčius, visas savo kančias. Paveskite jam, nes jis jumis rūpinasi. Būkite blaivūs, budėkite. Jūsų priešas velnės, kaip ir riaumojantis liūtas, slankioja aplinkui tykodamas, ką praryti. Pasipriešykite jam tvirtų tikėjimų, žinodami, kad tokius pat kentėjimus tenka iškesti jūsų broliams ir sesėms visame pasaulyje. Kaip ir sakiau pradžioj, visame pasaulyje, visi, be išskirtin, nėra išskirtinių. O visų malonių Dievas pašaukęs jūs savo amžinąją garbę Kristuje Jėzuje, pas jūs trumpai pakentėjusius ištobulins, sutvirtins, pastiprins, pastatys ant tvirto pamato. Va išeitis. Va tekstas ir ne tik šitas, yra pilna kitų tekstų, kurie apie tą patį kalba. Kada mes esame kančioje, kada esam kūrenami tos ugnies, dėl įvairiausių priežasčių, velnės, nevelnės, aš pats, mano ego ir panašūs dalykai, nesvarbu dėl ko. Kada tu esi kančioj, kelias yra, du keliai yra. Kaip sakiau, pirmasis pasipiktint ir žiūrėt, kas gausis, o antrasis yra ateit pas Dievą ir sakyt, ok, here I am. Visas toks esu, taip man skauda, Dieve, taip aš nesuprantu, kodėl tas žmogus taip pasielgė, taip aš nesuprantu, kodėl mano gyvenime tiek daug skausmų, taip aš nesuprantu, kodėl aš išvis gimiau šitoj šeimoj, taip aš nesuprantu, kodėl aš ir gimiau šitoj tautoj, taip aš nesuprantu, kodėl mane bulino mokykloje, taip aš nesuprantu, man skauda, Dieve, man skauda, aš nesuprantu. Išgalvoju, bet netgi su tokia emocija atėjimas pas Dievą ir pasakymas, aš nesuprantu, yra most welcome, labiausiai laukiamas. Jisai labiausiai laukia, nes matot, be Dievo kentėti tai yra, didžiausias absurdas. Ir kaip sakau, kenčia visi ir krikščionys, ir nekrikščionys. Tai būdami mes krikščionys, turėdami Kristų, mums kentėti Paulius, aišku, čia jau taip drąsiai, aš dar nesu toks drąsus, sako, džiaukitės kentėjimais. Gal kitas pamokslas bus apie tai, po kelių metų. Bet dabar ateik su tuo skausmu pas Dievą. Ateik, nepasilik vienas, nes tu vienas pasilikęs viskas. Ta prasme, realiai, skausmas yra tikras, kančia yra tikra. Ir jeigu ne Dievas, tai ateis kitas, kuris tau sakys, ar tikrai? Daug citatų tokių išsirašiau. Ir dar vieną citatą visai pabaigai. Sako Charlesas Stanleys. Irgi gal kažkam žinomas. Sako, mūsų dangiškasis tėvas supranta mūsų nusivylimą, kančią, skausmą, baimę ir abejonės. Jis visada yra šalia.
kad padrasintų mūsų širdis ir padėtų suprasti, kad jo pakanka visiems mūsų poreikiams. Toj kančioj, kokioj tu bebūtum, ar kava, ar artimo mirtis, Dievas yra su tavim ir jo pakanka. Čia yra iš esmės tas raktas. Jo pakanka. Taip, taip netrodo, taip, dalykai neįsisprendžia. Jo pakanka. Ir toliau jisai sako, jo pakanka ir jo visiems mūsų poreikiams. Kai priėmiau, pats autorius sako, kai priėmiau tai kaip absoliučią tiesą savo gyvenime, pastebėjau, kad mano nerimas dingo. Tu vis dar kančioji. Dalykai vis dar neįsisprendė. Dalykai vis dar vyksta. Ir vis dar tu keli klausimus. Tu esi tose abejonėse. Bet sako, kad aš priėmiau, kad Dievo man pakanka, kaip absoliučią tiesą, mano nerimas dingo. Kristus sako, aš jums duodu ramybę. Prieš tai skaitėm, sako, aš jums duodu ramybę. Aš jums duodu ramybę. Ne jūs ją susikuriat, ne jūs pabėgat nuo kančios, ne jūs išsprendžiat, panaikinat kančios objektą. Ne, ne, ne. Būdami kančioj, pasilikdami manyje su visa nežinia, aš jums duodu ramybę. Ir kodėl aš tai pamokslauju, kodėl aš apie tai kalbu, nes kaip ir minėjau pradžioj, aš tikiu, kad bažnyčia dabar eina per tam tikrą laiką, kur mes patiriam tam tikras kančias. Ir tuo labiau mes įeinam į tam tikrą laiką, kuris vadinamas paskutiniai laikai, kur sako, nu bus tos kančios ir bus jos nemažai. Ir tada mano vienintelį maldą yra Dieve, padėk man tam pasiruošti. Bet kai kiekvienas iš jūsų žinot, net muzikantai jo galite ateiti, kiekvienas iš jūsų žinot, kad yra viena išgirsti, kai man Tydas kalba, yra viena paskaityti knygas Steilio, Timotiejaus, kokio jis bebūtų, yra viena paskaityti knygas ir visai kas kita tai yra patirti savo kailiu. Ir va, kai tu patiri savo kailiu, kai kažkur savo minties gilumoj tu prisimeni, kad jo, pasitikėti Dievu, Dieve, nežinau kaip, bet aš renkuosi pasitikėti tavimi. Ir va tada dalykai sprendžiasi. Ir noriu taip tokiam paraginti netgi jos. Melsis tokia keista malda. Nes jie meldėsi, aš tikiu, tai buvo žodžiai, keli žodžiai tiesiog, bet jie išsakė tėvas, kuris atėjo pas Kristų ir prašė, kad jisai išgydytų jo vaiką. Ir Kristus sako jam, tikėk. Ir Kristus mums sako šiandieną, tik tikėk, kančioj, tik tikėk. Ir tada tu atsakai, lengva pasakyti. Ir viskas tvarkoja su tuo pasakymu. Tėvas irgi tai pasakė. Jisai pasakė, tikiu. Padėk mano netikėjimui. Ir Kristus atsakė į šitą maldą. Tikiu. Šiandien ten, kur tu esi, aš tikiu. Padėk mano netikėjimui. Dieve, aš tikiu, kad tu esi sprendinys. Padėk mano netikėjimui, nes aš to nematau dar. Dieve, aš tikiu, kad tu esi tas, kuris išsaugo mano šeimą. Padėk mano netikėjimui, nes aš kartais netgi pats tau trukdau tai daryti. Ir aš nebejoju, kad kaip ir tenai, kaip ir Kristus, atsakė į tėvo maldą, aš nebijoju, kad jis atsakys ir kiekvienam iš mūsų. Jeigu tu ateisi su tą atvirą širdim, tikiu, Dieve, atleis mano netikėjimui.
Jis atsakys. Tėve, aš meldžiu, kad nesvarbu, kokioj kančioj, didelėj, mažoj, mes net nematuosim jų. Tėve, aš tiesiog meldžiu, kad tavo dvasia mums primintų tą tiesą, tą absoliučią tiesą, kad tavęs pakanka. Kad netgi tom akimirkom, kuomet mes nesuprantam, kaip išspręst dalykus, tavęs pakanka. Tėve, aš meldžiu, kad kaip kariai eidami į mūšį prieš tai turi treniruotis, taip aš meldžiu, kad ir mus Dieve tu ruoštum. Tėve, kad dar pasiruošimo laikotarpiu mes išmoktume, kad tavęs pakanka. Kristau, tavęs pakanka, tavo aukos pakanka. Tavęs pakanka. Kad mes būtume atvira širdim išsakyti savo skausmą ir atvira širdim priimti tiesą. Tavęs pakanka. Tėve, aš meldžiu, kad žmonės netgi skausme liūdys apie tavo gerumą. Žmonės dar būdami kančios krosnį liūdys apie tavo gerumą, kad tavęs pakanka. Aš patie meldžiu, kad audroj, kuomet stovėsim audroj, drauge ar atskirai, Dieve, mes galėsim pasiguosti vienas kitą, mes galėsim raudoti kartu ir tuo pačiu vienas kitą padrasinti. Kristaus, pakanka. Dieve, meldžiu už tuos, kurių širdys jau užkietėjo, kurie viešpatie priėmė tą klausimą kaip tiesą, ar tikrai. Ir leido velniui sumaišyti viską. Viešpatie, aš meldžiu už tas kietas širdis. Dievas, kad tau lietus ateina ir suvilgojas. Tau lietus viešpatė ateina ir ta kieta žemė bus naujai atnaujinta. Bus vėl naujai pakelta ta minkšta dalis viešpatė, kur tau sėklos galės krist. Tau sėklos galės krist ir išauginti tam tikrus vaisius. Viešpatė, aš meldžiu už tas kietas širdis, kurios visos yra apdovanotos, Tėve, nei vieno nepalikai, nei vieno nepamiršai, Dieve, aš meldžiu, kad tuose kietose širdyse viešpatie ateis pavasaris. Ir Dieve, tos dovanos, tas tau šlovės viešpatie pasireiškimas bus matomas per tuos žmonės. Dieve, aš tiesiog skelbiu, aš pranašauju viešpatie, kad kieto širdys viešpatie pakils. Kieto širdys viešpatie pakils. Bus suminkštintos viešpatie ir naujai dar kaip neregėjom viešpatie neš šlovę tau šitoj žemėje.
jie viešpatie bus tie kariai, kaip Karolina sakė, jie bus tie viešpatie kariai, kurie stipriu pasiruošimu atėjo. Ir dabar sako, žinau, kad žinau. Kristaus pakanka, nes buvau kietas, bet dabar Kristaus man pakanka. Amen. Džiaugiuosi, kad prisijungi ir žiūri mūsų laidas. Tad spausk like, prisiregistruok ir dalinkis su kitais. Daugiau apie mus rasi lithuanianchurch.org. Prisijung prie mūsų Facebook bei Instagram puslapių. Pasilikime drauge. Tikiuosi, būsi pastiprintas savo tikėjimo kelyje.